Lengvas vėjas kutena skruostą, praeivis palydi gedra šypsena, jūros dvelksmas kiekvienam skersgatvį ir sielos kamputį. Ir neišeina nemylėti miesto, kuris pripratino savo žmonės džiaugtis gyvenimu, dirbti, savo veikla ir mintimis puošti kiekvieną kertelę. Yra miestų, kuriuos gaubia ypatinga draugiškumo, liberalumo aura. Yra miestų, kurie vertindami savo istorinį paveldą ir kultūrinę savastį sugeba būti šiuolaikiški, įgyti vis daugiau ateities miesto bruožų. Tokių miestų neįmanoma nemylėti. Tokia yra Klaipėda. Jo, kaip Klaipėda, tai man tai, pavyzdžiui, sakau, fantastiškas yra miestas. Pats geriausias. Aš myliu šitą miestą, nes jis iš tikrųjų yra labai kompaktiškas ir labai šiltas, bet kartu tai nėra provincija, ta prasme, tu gali... Fantastika. Aš žinau, man patinka kopusi. Vakar buvau prie jūros ant molo. Fantastikas. Yra daug gerų vietų Klaipėdė. Klaipėda – neužšalantis Baltijos jūros uostas, pagal plėtros tendencijas, antras Lietuvos miestas, apskrities centras, regiono pramonės, prekybos, kultūros ir mokslo centras. Ekonominiu požiūriu, Klaipėda ir jos regionas yra svarbus prekių bei kapitalo judėjimo centras Eurazijoje. Uostamiestis ES transporto strategijoje užima ypatingą vietą kaip trumpojo gabenimo jūros struktūros dalis. Paminėjusi garbingą 750 metų jubiliejų, Klaipėda drąsiai žengia į priekį ir jau šiandien ima įgyvendinti ateities planus. Jau atliekami senosios piliavietės komplekso tvarkymo darbai. Čia turėtų pradėti veikti modernių statinių kompleksas, skirtas valstybinėms institucijoms, užsienio diplomatinėms atstovybėms, bankams ir viešbučiams. Ims funkcionuoti įvairios kultūros įstaigos, pramogų ir prekybos centrai, jachtų ir keleivinių laivų prieplauka, bus rengiami ne tik visuomeniniai kultūriniai, bet ir oficialūs miesto reprezentacijos renginiai. Siekiant užtikrinti laisvą žmonių judėjimą į senamestį bei dalykinį rajoną, Pilies gatvė taps estakada. Prisidėti prie šių planų įgyvendinimo maloniai kviečiami vietos ir užsienio investuotojai. Neatpažįstamai turėtų pasikeisti ir nemaža senamiesčio dalis nuo Jono kalnelio iki Šilutės plento. Šią Klaipėdos dalį tikimasi padaryti dalykiniu rajonu. Numatoma, kad palei Danės upę nusidrieks gyvenamųjų namų, verslo ir diplomatinio atstovybių, parduotuvių, paslaugų centrų, bankų, valstybinių ir kitokių įstaigų biurai. Centre iškils miesto apžvalgos ir pramogų bokštas, viešbutis bei restoranas. Šiuolaikiškas žiniaplėtros centras išaugs Taikos ir Baltijos prospektų sankryžoje. Neišnaudotas žemės plotas palei Baltijos prospektą projekte numatomas kaip informacijos ir žiniasklaidos centrų, parodų ir konferencijų salių, viešbučių, daugiaukščių ir požeminių garažų, verslo biurų, prekybos ir paslaugų įstaigų zona. Greitai atgauti jėgas ar tiesiog pasimėgauti ramybę bus galima čia pat įrengtame žiemos sode ar kitose poilsio bei pramogų vietose, stikliniais koridoriais sujungtose su rajono objektais. Kaip savotiškas tokio komplekso tesinys, funkcionuos greitaeigių keleivinių laivų prieplauka. Ji bus įkurta šalia dabartinės naujosios perkėlos ir iš čia keleiviniai keltai kursuos į Skandinavijos bei kitas šalis. Klaipėda, kai atvažiavau čia studijuoti, tai fantastika. Tris metus jau studijuoju ir gyvenu Klaipėdoj ir šiaip jaučiasi kaip... Iš tikrųjų yra energijos, tos geros energijos. Gal dėl to, kad jūra, o jūra tai yra romantika, o kur romantika, ten yra meilė, o kur yra meilė, ten yra daug jaunų žmonių, ir kur yra daug jaunų žmonių, ten būna labai smagu. Ir... Yra toks nedidelis miestas, ta prasme, visi vieni kitus pažįsta ir tu nedingsti masiai, kas yra didmiesčiuose, pavyzdžiui, ten yra toks labai didelis susvetinėjimas, o čia yra tas žmonių ratas, kuris pas savai sukas, tu žinai, tu pažįsti, kaip kam sekas, nesiteka, va šitas mane tai labai nužavė būtent Klaipėdui. Investuodama į protą, Klaipėda tikisi ateityje išplėtoti dabartinio universiteto teritoriją ir kurti mokslo ir aukštųjų technologijų parką bei verslo inkubatorių. Šalia naujų mokslo ir mokymo patalpų bus įrengtos įvairios gamybinės, komercinės, sporto bei gyvenamosios patalpos, rekreacinės, paslaugų bei kitos institucijos. Numatoma ypatinga dėmesį skirti institucijoms, dalyvaujančioms Europos tyrimų ir plėtotės sistemoje.
tikimasi, kad vaisinga bus ir Klaipėdos logistikos centro veikla, pradėta 2002 metais Klaipėdos ekonomikos plėtros zonoje. Čia laikui bėgant turėtų būti įsteigtas skirtingas veiklos sritis plėtojančių įmonių ir organizacijų kompleksas. Šis, kaip ir anksčiau minėti projektai, sunkiai gyvendinami be papildomų investicijų, todėl maloniai kviečiami visi suinteresuoti asmenys ir organizacijos. Tenkinant klaipėdiečių ir ne vasarą atvykstančių žmonių poreikius, Giruliuose planuojama statyti pramogų ir poilsio kompleksas. Tai bus rekreacijos sala Baltijos jūroje, su jachtų prieplauka, kavinėmis, paslaugų bei linksminimos įstaigomis ir vėjo jėgaine. Girulių salos tęsinys – akvaparko kompleksas šalia Girulių gyvenvietės. Jį sudarys ištisus metus veikiantys baseinai, vandens atrakcionai, fontanai, tramplinai bei kiti statiniai. Šiems bus naudojamas geoterminis vanduo siurbiamas iš 2 km gelmės. Tikimasi, kad gana greit atsipirks ir investicijos į pramogų objektų rekonstrukciją. Konkrečiai planuojama atnaujinti bei išplėsti dabartinio atrakcionų ir poilsio parko, vasaros estrados infrastruktūrą, įrengti golfo aikštynus ir vandens baseinus su fontanais. Pietinės Klaipėdos sporto kompleksas laikui bėgant turėtų tapti pagrindine miesto sporto renginių vieta. Čia bus sutelkti įvairių sporto šakų stadionai, aikštynai, uždari ir atviri baseinai, lauko teniso kortai, bėgimo ir kitokios trasos. Visų vertinančių sportą investicijos pagreitintų tokio komplekso statybą ir prisidėtų prie sporto propagavimo mūsų mieste. Amsterdamo vardu bus pavadintas naujas gyvenamasis kvartalas tarp miesto ligoninės ir miesto. Jau vien pavadinimas rodo, kad tai turėtų būti labai jaukus ir spalvingas kotedžų kvartalas. Keliose tuščiose teritorijose ir sankryžoje tarp Palangos plento ir Liepojos gatvių, bei kitur netolimoje ateityje išauks nedideli kotedžo tipo namukai. Manoma, kad skendėdami sodeliuose ir gėlėse, tai bus vieni jaukiausių Klaipėdos rajonų. Įvertinant pasikeičiančias sąlygas, miesto generalinėme plane numatytų transporto srautų perskirstimą, ekologijos reikalavimus, numatoma pertvarkyti Klaipėdos transporto sistemą. Mieste bus skatinamos alternatyvių energijos šaltinių varomos transporto priemonės – elektromobiliai, troleibusai ir tramvajai, eskalatorių sistemos. Perkelus miestą juosenčio geležinkelio trasą toliau nuo miesto, transporto schemoje turėtų pradėti kursuoti krovininis ir keleivinis šaudyklinis traukinys Kaliningradas Klaipėda Maskva ir vienbėgis traukinys Nida Šventoji. Bėgiai gali būti panaudoti miesto susisiekimui. Dar vienas svarbių miesto projektų – Gėlėvandenio uosto rengimas. Čia numatoma švartuoti Atlantinio ar Pan American tipo laivus ir taip pratesti logistinę grandinę tarp Europos ir Amerikos. Tikimasi, kad investicijos į šį ir kitus minėtus projektus atsipirks palyginti greitai, todėl mielai kviečiami visi norintys prisidėti prie jų įgyvendinimo. Klaipėdos miesto plėtros perspektyva numatyta tiek miesto, tiek bendrajame valstybės plane. Miestas patrauklus ir dėl to, kad turi išplėtojęs mokslo, technologijų bei verslo skatinimo sistemą, saugumo sistemą, kad orientuojasi į bendradarbiavimų pagrįstą valdymą bei siekia žaliojo miesto statuso. Klaipėda, suvokdama istoriją, dabartį ir perspektyvas, yra atvira